älskar hemlighet. Säg inget till någon. Säg inget. Det är hemligt. Lova inte säga något. Du måste svära på hedersord. Šioje keisčiausių vietų dalyje savo kelionę pradėjau pajūryje. Čia stovi toks didžiulis, betoninis, beveik be apdailos, sovietiniais laikais statytas pastatas. Pusė pastato yra gan senokai apleista. Anksčiau čia vykdavo įvairūs renginiai, koncertai, didžiulėje salėje rodydavo ir filmus. Po apleistą pastatą paslampinėti smagu, jis didžiulis ir įdomiai surekstas. Patyrinėjo 80-ųjų architektūrą, tarybinius rakandus ir baldus. Primena senus rusiškus filmus, kuriuos kažkada žiūrėdavo tėvai. Visame pastate užsiveisė šimtai balandžių, todėl patalpų dvelkas išskirtinis, o paukščių plazdenimas vaikštant visų kuria išgąsčio efektą. Čia anksčiau rodydavo tokius filmus kaip Švytėjimas, Robotas policininkas, Rokis ir kitas tų laikų klasikas. Apleistos transporto priemonės visuomet kažkodėl žavėjo labiausiai, nors jų taip dažnai nepamatysi, mat jas greitai nuniokoja. Tačiau Klaipėdoje man pavyko rasti apleistą keleivinį traukinio vagoną. Žinoma, jo būklė nėra pati geriausia, jis apipaišytas grafitį ir šiek tiek aplamdytas. Tačiau vis vien pavyksta įsivaizduoti, kaip anksčiau žmonės traukiniais keliaudavo. Smalsumas mane nuvedė kiek į pietus. Čia, tarp ūkininkų žemių ir miškų, radau senokai apleistą naftos bazę. Na, bent jau mano manimu, nes internete apie šią vietą nieko neradau. Bet kam kitam būtų skirtos tokios milžiniškos talpyklos? Tačiau ne jos buvo įdomiausia. Labiausiai sudomino teritorijoje sustatytos, nebenaudojamos ir apkerpėjusios transporto priemonės. Va, atradom kažkokį seną sovietinį sunkvežimį, į kurį netgi galima įsėsti. Prašau, neblogai išsilaikęs. Čia atrodo kaip tas mafijos autobusiukas, arba pedofilams, kur būna parašyta free candy ant jo. O, sakyčiau, neblogai. Odinės sėdynės, aš dar ir visai pats tokią susidėčiau. Va, visiškai apleistas paliktas automobilis. Naftą smirda tik tai. Reikia ir tokį užlipti turbūt. Sunkvežimį, jau naujesnis, nebe sovietinis. Niekada nesitikėjau čia pamatyti tokią seną Volkswagen Jetta. Ir tokioj mašinoj nesu net buvęs turbūt. Nebent vaikystėj. Tai labai primena tokius laikus. Geras. Ui, kvapelis tai. Ne kažką turbūt labai senai kada nors jinai buvo atidaryta. Administracinis pastatas bazėje taip pat gerokai papuvęs ir apipelyjęs. Nors nenuniokotas ir vis tiek kažko išskirtinis. Ir tikrai vertas apšniukštinėti tokiam jaunam eksploreriui kaip aš. Pasižiūrim, kas gero šaldytuve. Čia ne kažką, įdomu kiek čia metų jau. Mėsas kažkokias, fui. Viename mažame miestelėje netoli Šilutės yra tokia apleista vaikų vasaros stovykla. Širpoka ir tamsi vieta, net sunku įsivaizduoti čia kadaise lakščiusius vaikus. Peršlapę ir seniai pamiršti vasarnamiai gana kraupus ir varpomis skersvėjų. Teritorija įspūdingo dydžio, o ir pastatų čia begalės, nuo met punkto, valgyklos iki gyvenamųjų, administracinių ir skirtų renginiams. Čia jau matyt kažkoks vadovų kambarėlis. Servizas gražiausias,
Gal kam kavos arbatos? O, prašau, imk ir gerk. O, netgi cukraus yra likę. Vaikštinėjant po vaiduoklius, nustebino vis dar paklotos vaikų lovelės, keistoki užrašai ant sienų ir prieš daug metų išblėsusio gyvasčio tyla. Šiais laikais vaikų stovyklos turbūt jau mirštantis dalykas. Iš kitos vietos, kur užtukau jau su temos, liko labai nedaug. Tik pagrindinis ženklas ir pavargę griuvėsiai. Tai buvusios žuvies gamybos įmonė. Nežinia, kada jį nustojo veikti. Jos neradau net rekvizituose, tačiau pastato būklė bylojo, jog senokai. Gal tai tik vaizduotė, tačiau žuvies kvapą čia dar galima užuosti. Pastate dar išlikęs baseinas, kur turbūt buvo laikoma žuvys, o kituose kambariuose pilna žuvų konservų etikečių. Čia toks baseinėlis. Keista, nes šiaip kovo pirma jau ir nebėra sniego, bet čia koks 50 cm ledas po apačią. Pati gamykla įsikūrusi kažkokiuose laukuose. Viskas aplink atrodo taip niuro, negyva ir pamiršta. Gal tai dėl šalčio ir tamsos, tačiau jaukumo tai tikrai nesuteikia. Buvo jau nauja šviesi diena, todėl patraukiau į kiek didingesnį objektą. Tai įspūdingi dvaro rūmai, pastatyti dar 17 amžiuje. Tiems laikams tokie rūmai buvo kažkas nepaprasto. Čia įvairiais laikais gyveno bajorai ir grafai. Iš išorės pastatas renovuotas ir išdidus, tačiau vidus užkaltas ir apleistas. Bet taip tik dar įdomiau. Seno, girgždančio medžio kvapas, prabangos likučiai, bajoriškos grindys ir didingos erdvės. Dvaro likimas nežinomas, nes jo savininkė pasitraukė 2015-aisiais. Šiaip tai labai įspūdingas dvaras. Pasižiūrėkit, kokia apdaila, architektūra kokia. Geras. Pasižiūrėkit, kokie laiptai. Taip ir įsivaizduoju, kaip kažkada lipdavo bajorai kokie nors jais. Reikia į viršų užlipti, ar ne? Įsivaizduojat, kokie čia turtingi žmonės anais laikais turėjo gyventi, kad tokią apdailą pasidaryt dvare savo. O mes dabar va mirtingieji vaikštom po jos. Užlipom čia į patį viršų. Netrodo labai patikimai, bet tikiuosi, nenusiversim. Aplinkyje yra nemažas parkas, nusodintas visokiausiais brangiais medžiais. Būtų smagu visą tai, kada nors pamatyti atgyjant. Bet to laukiančių vietų Lietuvoje, manau, šimtai. Važiuojant namo, užvažiavau į pamirštus kultūros namus. Mažesniuose miesteliuose ir kaimuose mažėjant gyventojų skaičiui, jis, kaip ir daugelis kitų veiklų, užvėrė duris ir dabar tiesiog vaidenasi. Nors kad ir vaidentis nelabai turi kam, nebent tokiems kaip aš. Viduje kultūrnamis baugina keurų varvančių stogų, neaiškiai šešėliais ir drėgme tvelkiančių spiegu. Atrodo lyg lauke būtų šilčiau nei čia. Objekte yra didžiulė aktų salė, kur vyko įvairūs pasirodymai miestelėnams, taip pat buvo rodomi filmai. Koks įdomus ledas čia. Toks kaip sausainiai. Grupės BA fanai turbūt pasidarbavote. Sovietiniais kambariais bevaikštant, tarybinės dvasios ir atributikos netrūksta. Vieniši koridoriai lyg ir sako, dar neišeik, pabūk trumpam. Bet dėja, man jau laikas. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kitą kartą.